žalia rodiklė. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausytės žinių radijo laidos Žalia rodiklė. Šią savaitę nuskambėjo siūlymas už kelių eismo taisyklių pažeidimus bausti ne vairuotoją, o automobilio savininką. Aptarsime besikeičiančią kelių eismo taisyklių pažeidimų kontrolės dabartį ir ateitį. Apie visą tai kalbėsime su advokatu Arnu Paliukėnu. Labadiena, Arnai. Sveiki. Tai siūlymas, visų pirma apie tą siūlymą, kuris nuskambėjo, tikrai žinau, kad yra šalių, kuriuose taip ir yra, tai taip ir vykdoma prevencija, sakykime, ir tas pinigų išieškojimas, kad valstybė pasiema pinigus iš automobilio savininko ir nesuka galvos dėl vairuotojo, kas vairavo ir palieka tą, na, sakykime, pinigų atsiėmimo procedūrą jau vykdyti patiems. Kaip atrodo galbūt ta teisinė pusė, ar čia viskas yra gerai, geriau negu dabar, nes kam daryti, jeigu tai nėra geriau? Aš sakyčiau, kad vis laika yra ne viena medalio pusė, čia galima rasti turbūt ir pliusų ir minusų, bet taip yra ir mūsų labai artima kaimynė Latvija, kurioje kiekvienas pažeidimas, jeigu taip galima sakyti, na, pagal analogiją ten truputėlį tos raidės kitaip vadinasi, bet tas ROIC pažeidimas, tas kodas, kuris suteikiamas, na, kiekvienam tam pažeidimo protokolui, tai jeigu pagal tą protokolą Latvijoje pinigai į biudžetą patenka, tai net nesvarbu, ar tai savininkas. Net nesvarbu, ar kas sumokėjo. Kažkas turi už tai sumokėti. Tai yra stebima, ar pagal tą, vat, jeigu sakau, pagal analogiją įmant, ROIC'ą yra patekę pinigai, viskas, byla nutraukiama, sumokami pinigai, ar juridinis asmuo, ar fizinis asmuo, nepriklausomai nuo to, nei kas savininkas, nei kas vairavo, tiesiog turi kažkas tai sumokėti pagal tą kodą. Tai aš nežinau, ar tai yra, na, labiau gerai ar blogai, na, jeigu žiūrim mes į interesą valstybės, kad išsieškoti tas baudas, tai matyti yra gerai, aš sakyčiau, kad tai yra, jeigu žiūrim į Lietuvos atvejį, tai man turbūt labiau visgi panašu, kad tai yra nuseklu, nes nežinau, aš turiu tokią susidariusi tokį įspūdį, kad mano požiūrį Lietuva nuseklė eina labiau į išieškojimą negu į prevenciją. Tas pats pasakytina ir apie trikojus, ir apie labai daug aspektų, nes, na, tikrai manęs neįtikino tokie argumentai, kad, žiūrėkit, na, mes, matot, labai tą tokią, susikūrėm tą aplinką tokią, tų kelių realių, gaidelių, ir mes dabar kažkaip labai taip mus visus tas slegia, kad visi mes kalti vien dėl to, kad vairuojam, ar ne, tai aš manau, kad tiek stacionaraus, tiek trikojo yra paskirtis ta pati. Todėl reguliavimą skirtingą padaryti, kad apie vienus dėti spėjamosius ženklus, apie kitus nedėti, na, man kelia vis tiek įtarimo. Ir man negali, na, aš neatmetu tą argumentą, kad žiūrėk, važiuok pagal taisyklės ir tau nieko neatsitiks. Tai važiuojam, bet stacionaraus irgi paskirtis ta pati. Tai jeigu čia yra įspėjamasis, tai kodėl reikia slėpti tos trikojus? Tai manau, kad, sakau, valstybė eina nuosekliai link išieškojimo ir baudimo, o ne link prevencijos. Tai yra ne tam, kad nepažeist, bet tam, kad išsieškoti. Tai šiuo atveju manau, kad valstybė elgiasi nuosekliai. Tai super. Reiškia, aš irgi tikrai taip ir suprantu, kad valstybei tai tikrai geriau. Išrašiai baudą pagal ten valstybinį numerį ir kadangi, na, vis tiek duomenų bazė yra ir pasaka baigta. Ir tas savininkas, kas jis, kaip minėjai, bebūtų, ar juridinis, ar fizinis asmuo, turi prievolę susimokėti. Toliau, tas juridinis ar fizinis asmuo lieka truputėlį ant ledo mano akimis, nes jau jam reikia pavaikščiot po turgelį ir susirankyti tos pinigus. Tai šitoj vietoj ar nelieka visgi vėl teisinių požiūrių neapsaugoti tie nekalti automobilių savininkai? Na, mato, čia jau atsakomybė perkeliama, na, kaip padidinto pavojų šaltinio valdytojui, kaip vairuotojui ir ne visada elgiantis kelyje, tai taip pat ir tam savininkui valstybė perkelia atsakomybę. Ir manau, kad iš esmės tai nebūtinai yra, na, blogai, galbūt mes visi prie to turim tiesiog priprasti ir išmokti, kad labai, nors kaip tai atrodytų nepatogu, bet vis tiek mes turim kažkaip tai vestis kažkokius tai sąrašus, ką mes duodam tą automobilį vairuoti, ar galbūt, jeigu įmonė yra didelė ir iš tikrųjų tą automobilį gal per dieną vairuoja, tai, nežinau, 20-30 žmonių tą patį automobilį, aš taip teoriškai tokią prielaidą turbūt galiu daryti,
Tai matyt, galima kažkaip tai tą robotizuoti, kažkokius tai, nežinau, kažkokias tai korteles ten, vienas įlipo, išlipo, kažkas atžymėjo, nežinau, čia matyt, aš jau gal šiek tiek nesu tos ryties specialistas, bet manau, kad IT technologijų pagalba turbūt irgi tą galima padaryti, kad nereikėtų galbūt ten kiekvieną kartą kažkokio žurnalo fizinio raštu pildyti ir panašiai, bet manau, kad tą viską galima pasidaryti tam, kad paskui turėti atgręžtinę tvarką, jeigu tai yra viduje įmonės. Jeigu tai yra duodama ne viduje įmonės, o fizinis fiziniam ar ten fizinis kažkokiam kitam juridiniam ar panašiai, na, kažkokiu būdu reikia vis tiek tą informaciją sekti, nes dar vienas yra dalykas, kad net ir žinant, kas vairavo ir atsimenant, kas vairavo, nebūtinai mums pavyks, tai kad mes atsimenam, nereiškia, kad tas žmogus pripažins, kad jisai vairavo, va, taip, jeigu įrodymų trūksta. Tai dar reikia ir tvarkose nusimatyti, arba viduje įmonės turi būti tvarkoje, kad aš pasiimdamas pripažįstu, kad tuo metu, kai aš vairuosiu, aš atsakingas ir visos baudos bus dengiamos iš mano kišenės. Na, taip grubiai liaudiškai tariant, taip. Lygiai taip pat nuomos kompanijos, lygiai taip pat kokie nors šitie, na, ne pavežėjai, bet kai nenoriu minėti, nedarydamas reklamos. Bet, na, ne, nu tai, sakykime, kar šeringo, dalinimosi automobiliai. Dalinimosi paslaugų. Tai taip pat turi būti tiesiog sutartise. Aš, kiek žinau, tai pas juos ir dabar jau yra. Tai pas juos tikrai be abejo, kad yra. Ir aišku, kad net ir automobilių pardavėjai, kurie duoda testavimui automobilius, visi turi sutartis ir imdamas tą automobilį pasirašai. Ir aišku, kad jeigu ten prisifotografuoji, tai turi susimokėti ir jie turi juridinį pagrindą. Faktas, kad turbūt ne visi turi, na, tokį tiesiog karts nuo karto automobilį duoda tiesiog, duoda pažįstamiem draugam, tikėdamasi, kad viskas bus gerai. Ir jeigu viskas vyksta tokiu trumpuoju periodu, jeigu vakar nufotografavo, o šiandien sako, kad nufotografavo ir mokėk baudą, kaip ir labai yra suprantama, bet kiek aš esu girdėjęs iš savo kolegų, kartais ateina baudos po metų, po pusantrų metų, nes ten liktai kažkokio senaties termino nėra, ir dabar atsiminti tokią istoriją, arba ten laikyti šūsnį dokumentų, ar kažko ten jau 15 kartų žmonės pasikeitė to įmonėje, jau nieks, tie žmonės išėjo iš darbo, kurie vairavo, ir jie jau dar 7 darbe dirba, kaip tada, ta prasme, visa ta našta pinigų atsiėmimo, ir dar jeigu tų įvykių buvo nemažai ir tų žmonių yra daug pasklidę, vieni Britanijoje, kiti Amerikoje gyvena, kaip tada tai įmonėje susimenedžinti, kaip sakoma? Čia po administracinių nusižengimų kodekso atsiradimo, kai buvo priimtas administracinių nusižengimų kodeksas po administracinių teisės pažeidimų kodekso, tai atsirado ta nuostata, kad su senatim pasidarė šiek tiek kitaip. Anksčiau buvo 6 mėnesiai, staiga pasidarė 2 metai. Tai čia aišku, na, tokia įstatymų leidėjo valia. Mes galim tik tai pasakyti, kad mes privalom ją vykdyti. Na, aš negaliu sakyti, kad man tai patinka, nes mano požiūriu kaip advokato ir apskritai kaip teisininko, tai yra, na, turi būti kažkokie truputėlį. Na, tas senaties terminas ne tam, kad kai buvo pateikta iš kažkokių teisėsaugos institucijų pusės, kad čia kažkas taip piknaudžiavo, bet turbūt teisėsaugos institucija, ta, kuri atsakinga už tų protokolų surašymą, na, tiesiog turi laiku padaryti savo darbą. Ir mes dabar, vat, labai teisinga jūsų pastaba, mes dabar turim situaciją, kad liktai to senaties termino tam, na, neva pažeidėjai sulaukti sunkiau, bet mes turim tada kitą situaciją, kad per 2 metus, o ne per 6 mėnesius, mes tikrai turim tada žymiai ilgiau saugoti duomenis. Vat kaip jūs sako, tada tikrai didesnė tikimybė yra, kad kažkas išeis iš darbo ir mes jo nebesurasim ir panašiai. Tai tas iš tikrųjų taip yra. Na, ar tas yra gerai? Manau, kad nelabai gerai. Nes visada kiekvienos bylos, na, tokio vat pobūdžio bylos nagrinėjimas, jisai kuo yra šviežesnis, tuo yra... Ne, tai lengvai ir atsiminti, ir galų galia tas žmogus turbūt dar yra čia, ar kažkaip tai... Pats iš darbo išėjimas žmogaus, jeigu mes kalbame apie kažkokią tai darbovietę, tai turbūt nesudarytų pagrindo kažkokių tai problemų didesnių, nes tai yra jau vis tiek atsakomybės klausimas, jeigu tu jau turėjai kažkokią sutartį pasirašyti, tai ten gali būti rašyta, kad ir tau palikus darbą vis tiek tu atlyginsi tas visas baudas sumokėtas darbdavio. Bet teisingai jūs sakot, jeigu mes kalbam apie kažkokį išvykimą į užsienį, toliau. Tai čia logistikos klausimai, čia tokie, net ne dėl to tas žmogus gal net ir sutiktų sumokėti, bet vien jo radimas ir to administravimas
dabar yra perduodamas liktai, na, iš valstybės rankų, perkeliamas į įmonės arba dar labiau į fizinio asmens, kur, nu, kur vėl. Aišku, fiziniai asmenys tikriausiai visgi tokių įvykių turės mažiau ir, nu, tikrai nieks nedalinam čia tų automobilių bet kam ar kažkokiem žmonėm. Jo, tai galų galia ten giminėm ar šeimos rate, tai, tai vis tiek surasi, kaip susitvarkyti ir išspręsti tą klausimą, arba galų galia atsidusi ir, ir sumokėsi už tą giminaitį. Bet tikrai yra įmonių, kurios, kurių automobilių parkas, na, yra tam ir skirtas, kad, kad jį duoti kažkam, tai naudotis, ar testuoti, ar, ar dar kažką. Ir aš tiesiog bijau, kad taip, valstybės tarnautojų mes sumažinsim turbūt, gal, nu, nežinau, administruojančių šitą, bet tada kiekviena įmonė turės dar pasisodinti po vieną darbuotoją, kad administruotų jų, jų parką ir, ir, ir išieškotojais dirbtų pinigų radėjais, nes labai teisingas jūsų pastebėjimas yra, kad taip, mes žinom, kas vairavo, bet tas, kuris vairavo, sako, tai kad neturiu aš tų pinigų. Ir ką tada daryti? Tai vat, tai taip, čia yra geras klausimas ir, na taip, valstybė nenori, nenori turėti savo naštos šios, nustatant, kas, kas turėtų sumokėti tą baudą, jį perkelia, perkelia mums patiems. Tai, na, čia ir, yra ir kita turbūt problema. Na, mes, tik, mes matysim tik tai tada, kai jeigu tai veiks ir, ir kaip tai veiks, na, ta prasme, jeigu tai visgi įsigalios ir, ir, ir bus priimta ir įsigalios ir, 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 ir taip, taip viskas bus kaip dabar tam projekte numatyta, tai matysim, kaip tai veiks praktikoje, juk mes negalim atmesti, kad, kad na, jeigu jau taip visiškai dėlioti labai kažkokį pesimistinį scenarijų kažkokiam juridiniam asmeniui įmonei, tai galimai per tuos du metus, bet kaip mes kalbam, iki kol senatista iš tikrųjų pakankamai ilga ir tikrai subėga jau tie pažeidimai per, to, per tą laikotarpį. Ar neatsitiks taip, kad kai subėgs jų labai daug, tai gal įmonių bankrutuoti net reikės. Mes negalim atmesti, nes ne, ne, ne visų įmonių finansinė padėtis per tuos du metus gali nepakysti į blogesnę pusę ir, ir panašiai. Tai ypač šios dienos šviesoje arba šio laikotarpio šviesoje čia visaip tas gali atrodyti ir na, faktas, aš tai tikrai tikiu, kad institucijos, kurios fiksuoja pažeidimus, jos irgi turbūt kuo toliau tuo labiau turi galimybės daryti viską greitai, ne, nes viskas skaitmenoji, viską galima daryti online, tai tai tikrai turbūt įmanoma, bet kol kas tai tikrai yra tokiu atveju, aš tikrai girdžiu iš kolegų, iš įmonių, kurie gauna tas, tas baudas, nu tikrai labai, labai senovėje įvykusias. Tai, nu ir ką, ir ką, ir tada iš tikrųjų ieškok ten gauti kvėją laukose karts nuo karto. Aš manau, taip? Kad nebus ir valstybės pusėj šiuo atveju, nebus visais atvejais labai viskas lengva ir paprasta. Aš taip kaip dabar sudėtinga yra rasti pažeidėją vairavusi pagal dabartinį teisinį reguliavimą, taip pat nebūtinai bus labai paprasta rasti ir, ir tą na, savininką, taip kaip yra planuojama pagal projektą. Juk mes žinom, kad juridiniam asmenim, na, jeigu kalbam apie juridinį asmenį, gal, ir apie fizinius taip pat, mes negalim atmesti, kad fizinį asmenį, kurį kaip savininką bandys surasti valstybę, jis irgi gali būti ir išvykęs ir panašiai. Čia visai dar gali būti. Bet ir su įmonėm. Labai daug yra juridinių asmenų steigiama ir matyt neduotų meluoti teisėsaugos institucijos, kurios bando įteikti šaukimus, atvykti, pavyzdžiui, į teismo posėdžius. Aš pats esu dalyvavęs ne viename, kur, kur taip yra adresas deklaruota, kad ten buveinė yra, bet visai būna. Būna ten nelietuviško kapitalo įmonės, būna ten steigiama ir, ir, ir kažkokiais būdais tas adresas priskiriamas yra kažkaip. Tai nebūtinai ten taip viskas paprasta. Ir, o tuo labiau, kaip jūs ir sakot, tai vienų kažkodėl pažeidimų ateina dabar jau, kiek žinau, per dieną į elektroninio pašto adresą. Taip, ypatingai trikoja. Sekančią dieną, taip. O kažkaip vat iš tų kitų pažeidimų dar vis eina mėnesiais, o gal net ir daugiau negu metai. Tai, tai matyti yra visaip. Tai čia turbūt ir nuo tos įrangos, bet ir nebūtinai, ką mes su jumis dabar kalbam, kad jeigu trikojo ateina per parą, sakykim, ar ten dar trumpiau, tai kad yra kur ateiti. Nu, taip. Nes ne visais atvejais yra kur ateiti. Jeigu tai yra, kaip jūs sakot, ten, sakykime, automobilių atstovai, naujų taip, automobilių. Taip, tai jie ten visada tai, bus. Taip, jie yra randami, bet koks nors nebūtinai ten įmonėlė įsteigta,
nebūtinai jie taip paprasta surasti ir elektroniniu paštu ir panašiai, ir ta terminai, kad vat jūs nuo gavimo ten turit per tiek laiko susimokėti. Na, tas, kas dabar yra nuo gavimo per 3 darbo dienas turit nurodyti, kas vairavo. Tai ir dabar nebūtinai per 3 darbo dienas pavyksta ir paskui nebūtinai turbūt susimokėti pavyks iš reikalą. O kokių teko ar girdėt, sakykim, to, aš bent jau supratau, reiškia, iš žmonių inicijuojančių šią pataisą, kad sunkiai kartais pavyksta, tiksliau, daug apgaulės, reiškia, kad dažnai yra teigiama, kad automobilį vairavo koks nors, kaip mes sakom, Uzbekijos pilietis ir ačiū uždėmesį, ieškokit jo ten to Uzbekijoje. Galbūt net koks nors adresas duotas kokiam nors ten Samarkande. Tai čia tokia apgaulė, nes, nu, realiai tai vairavo taip, koks nors lietuvis, taip, kurį mes slepiam. Čia yra didžiausia problema, kad nerandam, ar kame čia... Aš turbūt bent jau iš to autoriaus pataisų, kuris teikia, iš to Seimo nario to viešo pranešimo spaudai, tai aš suprantu, kad taip, kad tai yra būtent viena iš pagrindinių priežasčių, yra tas... Melavimas. Tas melavimas, tas to tikrų vairuotojų nenustatymas ir tada, na, tokiu būdu atseit, kad, na, turbūt kažkokia tai mato Seimo narys nelygybė. Na, ta prasme, kad vieni moka už save, kiti moka ten, kiti iš vis nemoka, nes nurodo ten kažką tai, kaip jūs sako, ten iš kažkokios tai tolimos valstybės kažkokį tai atstovą. Ir tai baigėsi, na, vat, o turbūt turimo omenyną, aš šitokią prielaidą darau, projekto autoriaus, kad kai jau būtų savininkai, na, tai visiems būtų vienodai. Na, vienodai visai turbūt praktikoje sunkiai bus, bet gal tokia tikimybė yra, sakau. Bet nebūtinai tą savininką irgi bus taip paprasta surasti, kaip atrodo. Na ir pabaigai tiesiog, kadangi turbūt visa, nesvarbu, ar tai prevencija, ar tai išieškojimas, kas bebūtų, bet turbūt ir iki šiol gaudėm pažeidėjus kelių eismo taisyklių ir toliau gaudysim. Ir turbūt, kadangi visas pasaulis juda į skaitmetizavimą, sakykime, į internetą, į dar kažką, greitį, duomenis, viskas į ten ir juda. Dėl to ir trikojai, dėl to ir greičiau, dėl to ir vidutinio greičio matuokliai ir, sakykime, fizinių, na, policijos pareigūnų buvimas kelyje turbūt, na, santykinai po truputėlį mažėja, arba jisai irgi keičiasi, ne, jisai nebėra, aš jau nebeatsimenu, kada mane būtų kas nors sustabdęs, ar, nu, pereidus tik tai galbūt naktimis ten, kai tikrina alkoholio. Kaip matot perspektyvą, vat, būtent to, nežinau, pažeidimų kontrolę, sakykim, kaip ateityje kontroliuos mūsų visus vairuotojus? Kas robotai, ar gyvi žmonės, ar kažkokie kompiuteriai? Aš manau, kad eisim turbūt labiau prie kompiuterizavimo visko, prie skaitmenizavimo. Tai jeigu dabar matyti tie trikojų duomenys ateina, aš tikiu, kad aš tiesą sakant irgi labai senai nemačiau gatvėse ar keliuose kažkur stovinčių tų jau gyvų pareigūnų su uniforma. Tai matyti, galima tik tai sutikti tuos, kurie yra, na, nedažyti tom forminėm spalvom, ne, kurie slaptai ten filmuoja, seka, dabar jau sako, kad labai yra modernių pas pareigūnus, tų automobilių, kurie ten seka ne vieną eismo juostą ir labai daug vienu metu ten fiksuoja tų pažeidimų, tai matyti, na, prieisim prie to, kad galbūt jie ir tuo metu net kai fiksuoja, galbūt ir šiuo metu taip yra, bet mes jau ten kažkiek tai su pareigūnais esam apie tai bendravę ir bylų kai kurių kontekste, kad ne visą laiką jie jau ir stabdo. Kai kuriais atvejais jie daro taip pat, kaip trikojų ateina, taip pat informacija ateidinės. Tai, na, kitas dalykas, ar visai yra prasminga išeliminuoti gyvo pareigūno bandymą susistabdyti tą menamą ar tikrą pažeidėją, aš abejočiau, man visgi atrodo, kad turbūt gal yra prasmės, jeigu jisai ten kažkaip labai, na, elgiasi pavojingai, gal vis dėlto mes jį sustabdykim. Sustabdykim ir pabendraukim, gal jisai iš tikrųjų yra vartojęs kažkokių neleistinų medžiagų arba kažko ir mes gal, man nepatinka iš esmės, aš galiu pasakyti vėlgi, iš bylų, iš praktikos, man nepatinka tos pareigūnų požiūris, kad mes, jeigu visgi kalbam apie prevenciją, kad mes turim mažiau tų pažeidimų turėti, tai kad kaip įmanoma ilgiau filmuoti asmenį, kad daugiau surinkti įrodymų, kad jis kuo daugiau, nu, taip liaudiškai tariant, pridarytų bėdos gatvėj ir tada jau mes jį fiksuojam ir baudžiam. Vietoj to, kad pasakyti, žiūrėk, na aš tikrai čia iš praktikos galiu pasakyti, kaip, na, žiūrima, kad iš restorano išėjo vairuotojas,
tai filmuojama visas jos jo išėjimas, sėdimas prie vairo, pajudėjimas, nes reikia įrodymų, kad jis vairavo. Tai gerai, na tai jau pajudėjo, užsivedė, pajudėjo truputį metrą ir stabdyk. Ne, reikia palaukti, kol jisai ten taip pavažiuos, kad jau labai būtų aišku. Bet mes rizikuojam tada kitais. Gal net buvo galima neleisti sėsti prie vairo. Galima buvo neleisti sėsti. Aišku, tai, nėra įrodymų, kad jis tai gali sakyti, aš niekur ir nevažiuoju. Grįžtam tada į tą vėl. Ar tai yra prevencija? Taip. Tas, kas mes turbūt su jumis esame nemažai pasaulyje matę, kai tiesiog bare sėdinti. Ten koks nors barmenas iškviečia policininką, matydamas, kad tu atvykai su automobiliu, tai tiesiog tas policininkas pasako, žiūrėk, tau jau gana šiandien, tu nevairuosi. Tau neleidžia net sėsti prie vairo, nes ten nėra tikslas fiksuoti ir bausti. Tikslas yra prevencija. Tai jeigu mes prieitume prie šito Lietuvoje, kad jam išėjus iš to baro ir einant sėstis prie vairo, pasakytume, žiūrėk, šiandien taip nedaryk, tai ir viskas. Bet vėl, koks mūsų valstybė tikslas? Tai aš tai turbūt atsisveikindamas, tai labai linkėčiau ir valstybei, kad prevencija visgi būtų tikslas, o pinigus surinkti ar uždirbti, ar juos reiškia kažkaip tai gauti. Na, šiek tiek kitais būdais, nes saugumui turbūt tai yra svarbiau. Prevencija yra, aš manau, yra svarbiau. Tai ačiū, Arnai. Ačiū. Šiandien mūsų laidoje svečiavosi advokatas Arnas Paliukėnas. Laidą vedžiau aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodyklė.